Labą vakarą, žiūrovai, ir ne tik. Šiandien, dar liko paskutinis avilys medų, kaip jėmu antrą kartą pavasarinį noriu, sakykim taip, išgrynyti, išforsuoti avilius, kad galėtų liepų medaus paimti. Paskiau šalavijų, laukas žydi šalavijų. Labai daug austėjos, paskiau čia mano ta kultūrinė pieva, joje jau irgi pradeda žydėti garstyčia, ridikas, neužilgo faselija pradės žydėti, vėliau saulėgražos, galbūt barkūnas turbūt nepražys, liucerna taip pat. Asparceptas tai tik tai irgi kitais metais, bet visumoje šiandien dėl ko aš noriu parodyti. Aš jau biškutai tokius darau eksperimentus, jėmų medų, bet ir darau eksperimentus. Skaitos Šiluvos vietinės aš padalinau, bet netolygiai. Tai dabar biškutai šitą viliuką pastūmiau į jų vietą. Tą atitraukiau, biškutį per mažo kaip bičių pasiliko. Bet jau tęsų įdėjęs rėmelį, trumpai va galiu parodyti. Ale man atrodo reiks atsinešti. Gerai, atsinešu. Skaitos. Aš noriu, kad jos biškutį tos šiluvietiškos įsiperėtų motinėlių ir bežiūrėdamas, nežinau, va kaip reikia man visą laiką, ai dabar tas tuovas čia man trūkdo. Dabar parodysiu, ką beradau šai čia. Skaitos, aš čia įstačiau tokį. Ai, tenai sekančiam rėmelį apgavau. Bet esmė yra, kad čia yra, radau aborigeninę motinėlę. Aš nežinau, slepiasi. Ir šiandien kurinčia pabėgo. Aha. Va matyti suodegėlę. Tai yra tikslas. Šita tegul pabūna dar. Šita aborigeninė. Aš įkelsiu į aborigeninę savilį. Pasirodo. Dabar medų, kai jėmiau, tai dar prieš ir iškračiau visą lizdą. Ir 100% iš jos išskrido skaitos piečius iš aborigeno. Aborigeninės motinėlės neradau, tam. Apie jį atskribus kalba šitą aviliuką. Jis gan intensyviai šiandien skraidė. Jopšik mat, tai vat čia tas pietelį, kur ir pagavau, tai vat čia tasai aborigenas ir apsistojo, o aborigenas pasirodo neturi motinėlės. Vat šitas aviliukas neturi motinėlės, tai iš karto dėsiu aborigenui aną motinėlę, o tenai parodysiu, o Šiluvos vietinės perėsi savas motinėlės. Tai gerai, tuoj pas kaltuką nusikelti reikia staigiai du aukštus, pasiėmu motinėlę, aišku, jin dar neapsiskraidžiusi, bet būtų gerai ir pamaliavoti, bet man atrodo nepavyks. Taip, aš iš karto labai, gal jums čia reikia išties nuostabiai padaryti. Teisingai vėl daug aukštų reiks nuimti, kad o gal neimsiu aukštų. Na, kur tas yra? Vat skaitos, neimsiu aukštų. Yra tų čia bitelių, čia taip pat taip reiks vietelę. Ir čia tas skaitos,
O, kokia slapukė. Nu, ir dabar noriu svarbiausia vis tiek reikia parodyti jums. Nežinau kaip garsas, bet iš karto šitą atidarau ir paleidžiu motinėlę, va. Aborigeninė motinėlė nurepliavo. O, kaip bietutės, aš nežinau, aš dar matau ją visai. Gerai, net vabalą dar iškelsime, va. Nu ir, ir aišku, jinai apsiskraidys. Ir, ir aborigenas bus aborigenas vėl. Žodžiu, žodžiu, patys matėt, gražiai leidau. Ir aborigenas priėmė iš karto, be jokių, nes jie mačiau, turi vieną lopšelį, o dabar šitą motinėlę vis tik jau jinai įsiritus. Tai po kokį savaitėlės, jeigu sėkmingai apsiskraidys, pajudis vėl aborigen. Beje, čia šiandien gal kai kas ir matote, vis tik metu lauk iš avilių šitas grotas ir šitas ir šitas. Aš nesiginčysiu ir skaitos ir nepasakosiu pliusų minusų, bet akivaizdžiai pastebėjau, kad bitelės vangiau pradėjo skraidyti. Tai šiaip čia mes ne prie rapso lauko, tai ne visai man patiko, nes matytis kabiškutį lėčiau jos dirba, lėčiau skraido, galbūt sunkiau pralenda, iš tiesų. Bet aš nesakysiu nei gerai, nei blogai. Esmė, dabar nuėmiau, nes man reikia liepų, nes man reikia liepų medaus, tai turi bitelėm nebūti jokių papildomų kliūčių. Čia apvažiavau, skaitos liepų čia nėra, bet kilometro spindulių, tenai liepynas, šiluvos liepynas, čia liepynas yra, biškutį toliau, ir tenai už 2 kilometrų liepynas. Tai tikėkimės, liepų medaus paims. Aha, kas liečia šitą? Aš čia gal nedapasakau, kaip visą laiką, viskiau turiu problemų. O čia dabaigsiu, dabar parodysiu, ką aš čia, kodėl aš taip drąsiai išėmiau tą motinėlę. Tai va, čia tuos užskaitos sumaniau biškutį šiluvietiškų ramių motinėlių. Ir čia yra, ir čia yra, ir čia. Tai faktiškai turėsime, nes padalinau skaitos ne visai per pusę, padalinau šitą šiluvietiškų ramių aviliuką biškutį. Tik tai 3 korius išėmiau su bitėmis, tikėdamasis nenusilpninti šitos. Bet dabar pažiūrėjau, kad biškutį būt gerai daugiau bičių, mažokai dabar bičių, tai tikiuosi, jos čia biškutį susimakaliuzis ir paskris daugiau. Ai, čia užtap irgi korpusą. Nors jisai nebūtinas, bet tiek to būna. Na, va, čia skaitos kvailinu dabar bites, nes noriu biškutį, kad daugiau šitame būtų, tai šitą atskirtuką pastačiau į šito vietą. Biškutį padaugės jame
bitelių. Ir dabar beliko dar ma vieną avilį išimti. Tai bet reikia iš karto gali ir papliurpti. Tu nerodai kaip medų jame. Kaip šis sako, tu nerodai. Ai, blemba, tas geležys. Viškutį pritroškau. Nėra taip paprasta. Nežinau, galiau nėra taip čia tragiška, pasižiūrėsiu. Tyras oras, biškutį pasistiprinti. Medaus jėmimas nėra. Po biškutį jamu ir tuo pačiu išmetinėjo groteles. Vis tik mano stebėjimais vitelės biškutį pasyviau dirba. Vat jau dabar matau, ant kiek suaktyvėjo, kuos ir aišku, aš medų šiandien išėmiau, bet aš matau, palei nefilmavau avilių, nu, galiu gauti, šiaip nelabai noriu, užsidėsiu vis tik sietuką. Jo, biškutį, esu priarzinęs šitų bišių šiandien. Nelabai jau norisi, porą man atrodo, jau turiu šiandien. O... Tai va, daliko šitą avilį išimti medų, kaip sakykim, išforsuoti visas šeimas liepų medui, ką paimtų, nors biškutėlį paimti. Grinai liepų niekados bitės nepaima to medaus ir nepaims. Bet va, sakykim, procentaliai būt gerai kokį 10-20 procentų. Taigi, kada, skaitos, yra žiūrovų, kurie iš vis gyvenime nematė, kaip jamamas medus, tai stovelį, faktiškai turiu dėžutę, čia taip, aišku, biškutį uždengimo, vieną kitą, ir skaitos, o, dūmus nepasidėjo. Tie visi, sakykim, tokie įrankiai, tai va šepetėlis, tas dūlinėlė. Ir aš jai nepiknaudžiauju, ta čia turbūt šitas korpusas keliaus į apačią, iš jo čia nėra nei ką imti. Nes aš čia, ai, vat, šitą gali reiktų. Biškutį pasidūminsiu. Iš šitą korpusą jau leisiu žemyn. Taip pat. Na čia, sakykim, po kol kas laikinai čia dabar pasidedu, nes vis tik. O čia yra šviežus, ką tik sudėti rėmeliai. Tai duosime, perkelsiu šį į apačią. Čia medaus turbūt irgi kažkiek gal ir bus. Bet jau tas avilys ir taip du atidavė. Jo, kažkoks chaosas su tom grotelėm užpikiausios. Kažką, nežinau, turbūt. Taigi, dabar yra tokia, tikiuosi matot, nematot, bet yra man dabar. Aš čia šiandien jau ir privargau. Vis tik. Taigi, pasidedu čia. Kaitos, va, nežinau, čia gal nesimato vėl eilinį kartą.
žadėjau čia, bet nei čia, nei čia dabar yra toksai bardakas. Va, reikia šitą korpusą kiek galima ištuštinti. Ir čia sės tasai pustuštis. Aišku, pirma dar reikia daryti. Be to, jeigu neužakiuotas skaitos medus, tai geriau jų tokių korių neimti, nes paskiau galima turėti didelios bėdos. Gali pradėti rūkti medus, va, reikia imti tokius užakiuotus. Tai jau medus skaito subrendęs. Aš įprastai su šluotele nušluoju, nei čia kratau. Aišku, galima va taip. Bet nelabai aš čia skubu. Niekur čia žmogus nenulėksi. O čia skaitos dėdos jau ir uždengiu, kad nelystų bitukės. Vat ir man viskas aišku, šitam neįdėjau grotelių, o vilys vaksuoja medų. O pavyzdžiui, o čia aš šiandien tai pažiūrėjau, kai kurie priduso, sakykim, biškutį susilpnėjo aviliai per šitas groteles. Aišku, gerai, motinėlė nepasikelia į aukštesnius korpusus, viena turi pliusą, bet turi ir kitą minusą grotelės. Be to, labiau dyla bitėm sparneliai, o plius sugaišta daugiau laiko, kol prasibrauna, nors išgrėžiau čia skylės ir aukščiau, bet nepasakyčiau, kad labai čia ypatingai juos pultų. Beje, šitas aviliukas jau beruots trečią ar ketvirtą meduvinį visą bloką jau. A, biškutis sukilo. Va. Rodau, kad biškutį matytų. Nežinau, tai fokusas. Čia tiem žiūrovam, katrie yra nematė iš vis, kaip yra iš avilio jamamas medus. Tie, kas žino, tai žino. Va. O, čia biškutį šviežesnis. Bet vat yra toks įdomus pastebėjimas. Šviežesnis skaitos korys, nauja plokštelė ir dengia baltai. Senas eigu, tai ir dengia biškutį tamsesniu vašku. Kaip vat labai priklauso. Beje, be medų neša, ne skaitos. Apis militera, taip, apis militera, lotyniškai, tai yra naminė bitė. A paskiau, tai jų yra labai daug dar visokių atsakų, ir afrikinė, ir ligustika, ir taip toliau, ir karmika. Ši čia va yra superais gabaliukas, tai šito ne, šitą paliksime. Negalima tokį, nes čia iš jo bitelės įsiris. O, koksai.
Ajajaj, čia nežinau. Dabar jau su tuo ką daryti. Dilema. Būt, kad teks imti. Atsargiai reiks lietai pasukti. Tai po biškutį ir uždengi kabėtės nelystų. Ką čia turim? A, šitą dar tegul prineša. Dabar jo, dabar reikia jom. Va, kad aš čia sakiau, iš vis pustuštis korpusas. O šitą ir dėsiu. Taip, pala, tai reikia arba iš šito reikia perdėti viską. O su šviežiais plokštelėm aš jom čia iš karto, nes labai gerai šitas aviliukas siuva. Gal siuva. Na, gal biškutį reikia pamėti. Noris tų senų kratyti. Tai turiu čia galvosukį. Taigi. Ai va. Ėlis du kavos dėkim. Pagražiai tarp plokštelę, tarp dviejų skaitos plokštelę, tarp dviejų priemukų su biškutį jau medaum. Tada geriau siūna. Dabar vėl plokštelę naują. Ir vėl biškutį vat su medaum. Vėl plokštelę. Čia galima ir čia su medum. Nu ir viskas su šituo aukštu. Dabar dedu iš karto dar vieną aukštą. Ai, čia skylė. Yra tai gerai šitą dabar. Aba. O čia tie, viskai. Taip. O čia seni. Korvei, šiaip tai. Nu, biškutį yra medaus, bet neina man. Noris atsinaujinti, kiek galima. Nu, bet va, tokie turi būti koriukai. Tai ir bitelės noriau skrenda. Bet iš karto neina taip lengviai perėti. Arai, kažkui. O, paskui aš čia pakeisiu dar. Kai įsuksiu medo. Medų neša ne tik skaitos, yra dar kelios rūšis tų bičių, kurios irgi neša, tai
yra Indijos didžioji, Azijos. Azijos, tai turbūt daugelis esat matę per Discovery, kur širšuolį apspinta ir pakelyje temperatūrą ir nugalabina. Paskiau yra Vlado... Pamiršau po velniais. Tiesiog biškutį jos kitaip dirbančios neša. Na, gal tą įdėsiu čia. Lemba, kad... Nu, reiks rytoj čia dar įsukus geresnės plokštį. Lemba. Nu, koks lankas susisuko. Nu, nedėsiu čia. Gerai, kad tuščia. Nu vat ir skaitos, šitas kažko nenori tikti, vienas bėda su tais senais, problema čia nėra medaus, tai ir nereikia, va gal mašinoj dar turiu kažką, kokį dar gėrį mašinoj turėjau, o gal dar turiu kažką gero. Mašinoj naują rėmelį. Ne, daugiau neturiu. Nu, ne taip ypatingai. Čia neparodžiau iš arti, bet korius matysime paskiau, kai važiuosime atakiuoti. Nu ir viskas, medus išimtas. Pala. Nu taip. Taip, dar čia valiko. O čia dar yra vytelių biškutį ant korpuso. Ką galiu uždėti? Kokį daiktą. Tai dangtis čia, o dabar atakuoja vieną, kerta smūgį, nu į ką čia biškutį medaus, o, nepilnas, ale. Bet vis tiek čia šiandien, 3, 4, 5, taip nekaltai beveik 6 ir sužvejojau. Meduvinius blokus. Tai būtų vat ir tiek vat. Tas medaus jėmimas. Nežinau, nesu pasiruošęs pasakoti. Viskas. Skaitos medų dabar išėmiau ir visus skaitos, kiek galima, visus avilius paruošiau stipriam skaitos medunešiui, tai yra, tikiuosi, ir liepų medaus, ir viso kito gėrio. Taigi, sekanti diena, ir ruošios imti medų. Čia galiu iš arčiau biškutį parodykime, tai skaitos vanelę. Manas kokie įnagai peilis, bet nepasiteisino, pats geriausias vis tik eina šitas ir šitas tikčiuotas. Tai va ir medutis, ir ką tada tokie,
tokį korį reikia skaitos aptakiuoti. Aida gombite dar grįžo. Ir iš karto toksai vat darbas toksai biškutė. Nuobodokas. Nu, matytis, tikiuosi matytis. Šiandien biškutį prigesęs po vakarykščio to medaus išėjimimo, vis tik visus avilius apeiti, sužiūrėti, ne tik medų jėmiau, bet ir lindau į lizdus, tai buvo žodžiu ką veikti ir šiandien žiūriu nelabai noro šitaip tryškau, kad tekimas atlėkti. Nu va, skaitos toks koriukas, aš dabar palydėsiu. Palydėsime į metsukį skaitos, va. Ir įsideda į metsukį. Į metsukį dedasi 8 rėmeliai. Tai va, dar turiu paruošti 8 rėmukus. Šitie skaitos čia nusisausės, paskiau aš išvežu dar šitos į bitiną ir te bitutės pačios išsausina viską. Turiu čia tokį rimtesnį prietaisą, galiu pademonstruoti, bet jis biškutį grubiau dirba. Biškutį kažko nelabai. Na, čia taip didesnį plotą. Vis tiek reiks kažkaip kiek prabandžiau, tai vis tik neblogai šiaip kartais sema, bet geriausia vis tiek yra tas standartinis skaitos šakutė. Kiti iš vis žmonės mačiau nekioja, tiesiog pasijungia karštą feną. Ir nulydo skaitos šitos atakiuotus skylutės, kaip čia protingai pasakyti. Bandai dar vienas koriukas. Toks vat ir procesas vat. Turbūt, kiek čia matytis. Aš čia daug ir nerodysiu, nes čia visai nubodu. Net ir papasakoti nieko neturiu, kas čia vyksta. Medaus spalvikė tokia graži. Šiandien dar vis tiek reiks būtinai nuvažiuoti į bitiną ir šitos visus skaitos jau įsuktų šitos koriukus sudėsiu atgal bitutėm, kad turėtų kur nešti, nes jau čia šitų nereiks nei joms siūti, viskas paruošta, tai reiks tik tai medų pilti. Čia galiu filmuoti amžinybę, bet kai reikia paskui man kažką sumontuoti, tai keikiu savinas, kam tiek prifilmavai, žioply. Beje, šiandien stipriai užlijo, tai turėtų augalai atsigauti ir tos pačios. Parodau dar čia, kaip atrodo, skaitos įsideda
paskui visą kaip pridėsiu, tada ir įsijungsiu. Dabar haibiškai tai įsijungia. Vat yra medsukis, yra aišku daug kas suka dar ir rankom, šitas medsukis yra elektrinis ir labai, vat, sakykime, atsargiai. Iš pat pradžių reikia lietai sukti, kad neišlankstytų skaito plokštelių, nes yra palyginti daug svorio. Medus tyška ant sienelių. Nu ir dabar, va, sakykim, tuo metu suksis tai vieną pusę biškutį pasuksiu, paskui į kitą pusę bus skaitos kokį 15, nes matau biškutį medus tirštokas toksai, gal dar ir to, kad rytas. Tai netaip nori biškutį šiek tiek daugiau. Tuo metu skaitos galima, aš jau įprastai tuo metu vėl kol medus sukasi skaitos akiuojame skaitos, ruošiu sekančią partiją. Ai, čia šitai pas manęs visai pasidariu. Pagal kelios vabitės pasiglydusios ropinėja. Bet palyginti tikrai nedaug, aš jums šį kartą parsinešiu. Tu dabar uždavęs jau greičio, kad pilnai įsuktų viską. Dabar biškutį pasisuks. Ir tuo metu ruošiu kitus korius. Tai toks yra ir tas medaus jėmimas. Tai toks ir yra tasai medaus jėmimas. Biškutį uždaviau garso, tiksliau uždaviau greičio. Dabar uždaviau greičio. Tai va, ir toks yra procesas. Bet įtariu, kad čia jokio garso aš gero neįrašysiu, nes triukšmas didžiulis. Biškutį čia pas manęs ankštokai. Nu, va, skaitos įsisuka rėmeliai. Jose jau nelieka medaus. Ir čia dedu atgal į šitą korpusą. Taip pat ir užbėsime naują partiją. Va, toks ir vyksta skaitos sukimas. Gal kažkiek dar lieka lašiukų, bet šitus, ar šit neprašyti, prašau pasukti. Nu, viso ir neišplėši to medaus. Tai vat ir rėmeliai vėl keliaus į avilį. O į medsukį. O į medsukį skaitus. O šiu naują partiją. Toks vat skaitus. Dabar va, kiek reiks atsekiuoti. Gaila, aš jau neturiu biškutį paparūdinti. Medaus yra gal. Nema. Labai jau. Ir toliau pilstame. Čia dar vat, kad nepasidirbčiau be filmuodams. Greičiausiai. Yra čia tokias etiketes turiu padaręs ir užklijuojam iš karto. Vat. Vat taip yra gaminamas medus. Kiek čia jau prie
pilsčiau. Tai mat ir tokie tie darbai. Aišku, turiu čia ekspertą, biškutį patarimėjį. Neblogas šitas medus. Tai ačiū, kad žiūrite ir viso gero.